Labą dieną. Pradedame Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams 4 modulį kvėpavimo, rezonatorių, dikcijos ir intonacijos reikšmė dainavimo pamokoje. Primenu, kad 1, 2 ir 3 modulių vaizdo įrašai yra paskelbti projekto internetiniai svetainiai, kurią matote adresu vocalteaching.lt. Šiandien mūsų modulis bus skirtas populiariosios muzikos dainavimui, atlikimui, dainavimui su mikrofonu, su fonogramomis. Ir šiandien pas mus svečiuose dainininkas, operos solistas tenoras, dainininkas labai plačios erudicijos, dainavęs Klaipėdos muzikiniame teatre, solinės partijas operose, miuzikle, dainuojantis populiariąją muziką ir šiuo metu aktyviai dirbantis pedagoginį darbą su labai įvairaus amžiaus mokiniais. Tai Artur Petraškevič. Prašom. Labą dieną, mėly kolegos. Iš anksto noriu atsiprašyti už savo balsą. Buvau gerokai susirgęs. Iš tikrųjų dar ir nepasveikau, tačiau labai džiaugiuosi, turėdamas galimybę dalyvauti tokiame puikiame projekte. Ačiū už iniciatyvą ir kvietimą gerbiamui Rolandui Eidukui. Taip pat noriu padėkoti ir savo mokiniams, kurie nepabijojo ir sutiko dalyvauti seminare. Savo pedagoginę veiklą aš pradėjau ne taip seniai, tai yra prieš 2 metus, iškart po magistro atlikimo meno specializacijos studijų. Kasgi paskatino mane imtis tokio nepaprastai sunkaus ir atsakingo darbo. Mano tikrasis muzikinis kelias prasidėjo muzikos mokykloje Lyra, kur aš baigiau solinį dainavimą pas vėlgi gerbiamą Rolandą Eiduką. Noriu pasakyti, kad tai yra pedagogas, kuris davė man ne tik gerus tvirtus vokalinius pagrindus, bet ir sudomino muziką. Paskatina nuolat ją domėtis ir tobulėti įvairiais aspektais. Jau LMTA studijų laikais aš, aišku, į tas žinias dar labiau gilinausi į vokalo technikos subtilybės, lankiausi koncertuose, spektakliuose, klausydavau mėgstamus dainininkus, analizavau jų ir savo vokalą, tuo pačiu lavinau vokalinę klausą. Kiek žinau, apie tai bus kalbama jau sekančiame seminarų modulyje. Prisipažinsiu, kad teko turėti įvairių patirčių studijuojant dainavimą. Buvo laikotarpis, kai dainavau visiškai netaisyklingai. Ir galima sakyti, netgi antivokaliai. Tačiau nuolatinis darbas su savimi ir dėstytojais, vokalo analizavimas, gerų vokalinių pagrindų buvimas leido nepasiklysti ir toliau tobulėti. Priėjau prie tam tikros išvados, kad sėkmė lydi dainininką tada, kai jis turi gerus vokalinius pagrindus, nuolatos dirba, visapusiškai tobulėja, turint šalia pagrindinį pagalbininką, mokytoją, su kuriuo jis bendradarbiauja ir kartu ieško tinkamų skambesio. Taigi, vadovaujantis gerais pedagogų pavyzdžiais, savo muzikinėme kelyje, noriu žmonėms padėti atrasti savo tikrai balsą, talentą, duoti jiems gerą startą, pagrindus, kartu ieškoti, klysti, atrasti. Visa tai paskatina mane imtis šios pedagoginės veiklos. Ir įkvėptas savo pirmojų dainavimo pedagogų, Rolandui Eidukui, ačiū labai, aš esu čia ne kaip mokinys, atlikėjas
o jau kaip lektorius. Šiuo metu dirbu muzikos mokytoju bei vokalo mokytoju. Savo pedagoginėje praktikoje teko pastebėti, kad dauguma pasirenka būtent šiuolaikinį dainavimą. Tikriausiai nereikia aiškinti kodėl. Nepaisant mano akademinio išsilavinimo, teko daug domėtis, skaityti apie šiuolaikinį dainavimą. Pats daug dalyvavau meistriškumo kursuose ir jau ne metus praktikuoju šiuolaikinį dainavimą kaip atlikėjas. Dalyvauju konkursuose. Skirtumas tarp akademinio ir šiuolaikinio dainavimo yra didžiulis. Tai yra visiškai skirtingi žanrai ir viskas, kas draudžiama akademinėme dainavime, aktyviai naudojama šiuolaikinėme ir atvirkščiai. Tačiau esminiai principai nesikeičia, kaip pavyzdžiui kvėpavimas, dikcija, artikuliacija, rezonavimas. Apie tai šiandien ir yra mūsų seminaras, bet galbūt tai plačiau mes aptarsime antroje seminaro dalyje. Taigi šiandien aš pakviesiu 5 savo mokinius, šiuolaikinio dainavimo atstovus, kurie lanko pas mane vokalą iki metų laiko ar mažiau. Mes dalinai parodysime, kaip dirbame pamokos metu, kokie aspektai yra svarbu šiuolaikinėme dainavime, dirbant su muzikiniais kūriniais. Taigi, pirmą mokinį norėčiau pakviesti, tai yra Jokūbas Karalius. Jokūbui yra 25 metai, balso rūšys yra bosas, matom, ane, pagal sudėjimą. Jisai lanko vokalą jau šiek tiek daugiau nei metus, ane. Šiuo metu mes dirbame tik su vokaliniais pratimais, čia yra abipusis mūsų toks noras. Siekiame, ko mes siekime? Siekiame išlyginti registrus, taisyklingo rezonavimo, balsių neutralizavimo, surinktumo, ypatingai aukštesnėje tesitūroje. Noriu pabrėžti, kad žemiems balsams ypatingai sunku gyventi šiuolaikinėje muzikoje. Ypač repertuaro atžvilgiu, kadangi populiariosios muzikos dauguma žinomų dainų reikalauja aukštos tesitūros. O tai yra, Jokūbai, didelis iššūkis, ane? Dėl to reikia daug dirbti, ieškoti, neskubėti tą diapazoną praplėsti. Taip. Taigi paprasčiausiai mes pradedame mūsų pamoką nuo kvėpavimo pratimų. Aš naudoju Cheryl Porter kvėpavimo ir vokalinius kartais pratimus. Tai yra amerikiečių dainininkė, operos solistė, džiazo atlikėja ir jinai yra ypač populiari socialiniuose tinkluose. Taigi pirmas pratimas, įjungiu. Darysime kaip visada, ne? Kas vyksta? Visų pirma, atsistoti reikia, ne? Pečių plotėje dirba abdominaliniai raumenys, čia įkvepi, biški sulaikai kvėpavimą ir atiduodi orą, gerai? Come on, let's go! Taip, gerai. Išsities, daugiau išsities. Dar vienas. Gerai viską darai, nežiūrėkime. Thanks, baby, for using the Cheryl Puikiai. Porter vocal method.
lengvas pratimas tau, Jokūbai. Dabar biškelį pasunkinsim. Tai darysim antro lygio tokį pat pratimą. Prisideda ritmas, ane? Come on, let's go! Let's do this. Atsitrauk biškelį. Stengies neįsiveršti čia viršui. Čia dirba daugiau. Last one. Kovok. Thank you for using the Cheryl Porter vocal Iškvėp. method. Thanks, man. Pavargai? Truputuką. Truputuką. Gerai. Tuoj. Dabar mes prasidainuosime, apšilsime. O mikrofoną gal į rankas paimti geriau būtų. Aš įjungiau. Garsus pakankamai, Aha. čia nieko tokio. Ne. Neišsigąs to garso. Taigi pirmą pratimą mes paimsime mormorando. Naudojame mes, čia šiaip akademinis pratimas, bet naudojame mes šiuolaikinėme dainavime ir labai dažnai, kad surink balsą. Daugiau. Atsipalaiduok, dreba lūpa. Atsipalaiduok. Visą įtampą į kvėpavimą, ne? Dar vienas. Neforsuok. Fokusuok garsą. Nesudink. Žemą, ne? Gerai, biškelį pailsėk. Kaip jautiesi? Kitaip. Kitaip? Kažkaip visiems prieš publiką daryti šitus dalykus. Jaudinės? Jaudintis gal ne, bet prieš mikrofoną, dažniausiai su mikrofonu nedarom šitų pratimų. Nu, Jokūbo didelis balsas iš tikrųjų, ne? Taip. Didelis balsas. Gražus balsas. Gražus balsas, didelis.
Dėl to mikrofono net tau ir nereikia, iš tikrųjų, ne? Taip. Dabar mes paimsime tekstą Hey Laura, it's me. Mes paėmėme vieną dainą, šiandien jos neatliksime, bet aš kartais praktikuoju ir pasiemu dalį teksto ir integruoju į vokalinius pratimus. Tai Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Viską reikia sujungti. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Iš biškį aukštesnės pozicijos. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's Nepanikuok, me. nepanikuok. Hey Laura, it's me. Vesk, vesk. Hey Laura, it's Palauk, me. gerai. Hey Laura, it's me. Vis tiek rezonuoja čia. Nesvarbu, kad vidurinis ragelis. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Vėl pagarsinsiu. Dar. Hey Laura, Hey, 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 hey. Erdvės trūksta. hey. Hey, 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 Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Stebėk kvėpavimą. Hey Laura, it's Hey, me. atiduok. Hey Laura, it's Štai me. jau. Dar vienas. Hey Laura. Paruošk viską. Ne iš dangaus dainuojama, ne? Įkvėpiam, paskui duodam. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Viską lygiai, ne? Dar. Hey Laura, it's me. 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 Fokusuok. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's Minkščiau, me. stenkis dainuot minkščiau. Hey Laura, Hey, hey. hey Laura, it's me. Va. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Gerai, pailsėk biškelį. Biškelį pailsėk. Svarbu, kad tu tą paskutinę natą neimtum atskirai. Ją reikia vis tiek palikti va toj pačioj vietoj ir minkštai ją paimti. Ne tai, kad hey Laura, it's me. Dabar padainuokim aktyvų pratimą. Mi. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Nepanikuok. Me, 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 me. Me, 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 me. Daugiau surink. Me, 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 me. Neforsuojam. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Švaresnės intonacijos reikia. Me, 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 me. Me, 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 me. Mi. Padaryk mi. Me. Mi. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, me,
Pavargai? Nežinau. Nežinai. Gal. Tai iš mano pamokų Jokūbas dažnai išeina šlapias. Išeinu. Šlapias. Ir šiaip daug kas išeina po mano vokalo pamokų šlapi. Dėl to, kad intensyviai viskas veikia, ne? Dirba diafragma, dirba tarpšankauliniai raumenys, abdominaliniai raumenys. Ir visa tai reikalauja didelės jėgos, atsidavimo, energijos. Ne? Taip, dabar padarykim mes pratimą viršutiniams rezonatoriams, tai yra kad surezonuotų mums čia. Viską gerai darai. Taip. Ne iš stygų pradėk. Laisvas oras, laisvas. Nespaus. Taip. Ir dar. Dar vienas. Gerai, gerai, gerai. Kodėl? Kodėl sustoji? Viskas tvarkoja. Einam žemyn. Stebėk kvėpavimą, žemas kvėpavimas. Laisvas prakvėpimas. Pailsėk. Pavargai? Pavargai. Gerai, porą sekundžių pailsėk. Gali atsisėsti. Gali atsisėsti. Iš tikrųjų, taip. Aš manau, kad labai puikiai pedagogas dirba su pradedančiu dainininku. Taip. Dar čia yra pradžia. Ir būtent yra formuojama kantilena. Nes bosai ypač mėgsta, taip sakant, kapot tuos garsus. Taip, Ir kartais pedagogai duoda tokius kūrinius pačioj pradžioj, norėdami, kad išplėsti diapazoną ir nesigauna, nes vargina balso klostės, tas balsas greitai vargsta. O šiuo atveju diapazonas labai gražiai, lygiai skamba visam registre, visam diapazone ir dėl to tikrai nuo to reikėtų ir pradėti. Taip, ačiū. Pailsėjai. Aš daug neduodu ilsėtis, ne? Dabar mes padainuosim vieną vokalinį pratimą iš Cheryl Porter vokalinio rinkinio. Taigi, ib, visas balsės. Ib, eb, ab, ob, ub. Oktava žemiau. Viskas. Aha, taip. Now let me hear those consonants. Ib, eb, ab, ob, ub. Ib, eb, ab,
Ip, ip, ap, up, up. Let's go. Nedidink balsą. Ip, ip, ap, up, up. Good job. Ip, ip, ap, up, up. Ip, ip, ap, That's up, true. up. Dar vienas. Ip, ip, ap, up, up. Neforsuok. Ip, ip, ap, up, Come on, baby. up. Take it down. Ip, ip, ap, up, up. Taip. Ip, ip, ap, up, up. Ip, ip, ap, Fokus. up, up. Ip, ip, ap, up, up. Formuok viskas vienodai. Ip, ip, ap, up, up. Ip, ip, ap, up, up. Consonants. Kovok su diafragma, kovok. Ip, ap, up, up. Ip, ip, ap, up, up. Dar. Ip, ip, ap, up, up. Ip, ip, ap, Taip, up, gerai. up. Ip, ip, ap, up, up. Last one. Dar vienas. Ip, ip, ap, up, up. Baby, thank you so much. Šaunuolis, Share a portable šaunuolis. method. Kaip jautiesi? Ar viskas pavyko? Nežinau. Čia tikriausiai Jo, tas čia yra reikalas. labai svarbu, kad viskas būtų, visas balsas būtų vienodoje vietoje, kad nevaikščiotų tą poziciją, ne? Tai mes va tuo siekiame, šitas pratimas tikras išsigelbėjimas. Ir dar, ką norėčiau pabrėžti, kad visi šitie vokaliniai pratimai yra naudingi. Kuom naudingi? Kad visų pirma, ne visada mokytojas turi prie savęs instrumentą, iš tikrųjų. Teko tą pastebėti ir dėl to šitie pratimai yra tikras išsigelbėjimas, nes tiesiog paspaudai ir dirbi, ne? Bet yra tam tikras dar ir minusas, kadangi nėra aiškaus, aiškios tonacijos ir pradedantieji dainininkai kartais tiesiog nežino, kur ten ta melodija aukštyn, žemyn, nesigaudo. Tai vat tada dirbti reikia tik tai su instrumentu. Gerai, tai ačiū Jokūbai. Ačiū. Paplaukim. Taip. Dabar norėčiau pakviesti Sabiną Liskoit. Sabina yra 18 metų. Vokalą lanko maždaug pusmetį. Taigi pagrindinė mūsų su Sabina problema vėlgi balso registrų nelygumas, noras dainuoti viską krūtininiu to rezonavimu, ne? Neįtaisyklingas beltingo vokalinės technikos panaudojimas, bei kvėpavimas. Kaip visada mes pradedam nuo kvėpavimo. Vieną kvėpavimo pratimą padarykime, ne? Antrą. Sabina žino, ką tai reiškia. Come on, let's go. Aktyviau. Do this. Šypsokit. Stebėk, kaip viskas. Taip. Thank you for using the Cheryl Porter vocal Šaunuolis. method. Thanks, baby. Nepavargai, neapsisuko galva. Kartais gali apsisukti galva. Dėl ko? Dėl
dėl to, kad daug oro patenka į smegenis, ne? Biškelį pailsėk, šiek tiek. Gerai? Ir tada jau prasidainuosim. Kaip jautiesi šiandien? Baisu. Baisu, kodėl baisu? Prieš publiką. Nu, taigi čia visi savi žmonės. Nereikia bijoti. Pradžioj padarykime mes kormorando irgi, ne? Savote sutūro? Aha, paruoš garsą, nebijok. Matau, kad labai bijai, nereikia bijoti. Visus rezonatorius. Sabina, išsitiesk, ne? Kas būna, kai mes taip darom, kas atsitinka? Kai mes biški norim kuprintis. Kaip manai, kas atsitinka? Taip, kvėpavimas pasikeičia. Nueina viskas į viršų, kas mums netinka. Praktikaulinis kvėpavimas tikrai netinka. Dar išsitiesk, kvėpuok čia žemai, ne? Stebėk kvėpavimą ir atramą. Žemyn. Nepasiaurink tenais erdvės. Be baimės. Nebijok, sakau, nebijok. Dabar padarysim mes pratimą jam, niam, niam. Mėgsti šitą pratimą, ne? Nemėgsti. Kam tas pratimas skirtas? Jisai skirtas viršutiniams rezonatoriams. Jam, niam, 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 niam. Jam, niam, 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 niam. Daryk, formuok visą, ne? Dar kartą. Kvėpuok žemai. Gali gal pasimt tą mikrofoną. Pasimt tu jį geriau. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Taip. Yum, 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 yum.
Na ką, biškelį pailsėk ir mes šiandien su Sabina, tiksliau Sabina atliks JAV atlikėjus Rihanos ir Mickey Echo dainą Stay. Mes ką tik šitą dainą pasiėmėme, ane? Tai bus ką veikti ir stebėsim tą procesą, kaip yra dirbama. Pailsėk kol kas, ane? Gal vandens norėtum gerti? Nu jau taip pergyveni, kodėl? Nereikia. Aš irgi va dabar jau pergyvenu, už tave pradėjau. Gal mokytojas galėtumėt pakomentuoti va apie balsą, kažką pasakyti? Na, aš norėjau tik Sabinos paklausti, ar nėra slogos, ar nejauti, kad vat, užkimšti yra vat, sinusai, taip? Kaip ir mano. Tai trukdo tam garsui pasiekti rezonatorius ir gražiai skambėti. Šiaip tai turėtų būti balsas geriau skambėti. Šiandien vat, ne tavo diena turbūt. Bet principas yra geras dainavimo. Taisyklingas. Nu ką, Sėkmės. padainuokim, tekstą turi, viską turi. Biškelį intonacija, ne, visų pirma. Ir kvepavimas. Viską reikia padainuoti lygiai, ne, frazę padaryti. Dar kartelį pradėsiu, nu čia gerai. Parodysiu biškelį. All alone it was a fever, a cold sweat heart had a bill. Viską turi vesti, ne, tą melodiją. Imk. Palauk, ta pati melodija, niekas nesikeičia. Jaudinės labai, jaudinės ir sutrinka kvepavimas, ne? Susijimk, susikoncentruok. Pakartosim ir pirmą kupletą, gerai? Labai svarbu yra kvepavimą tą valdyti, žemai kvepuoti, visada.
intonacija. takes me all the way. I want you to stay. Per anksti. Per anksti nuėjote. The reason I hold on. Galvinis, bet suvaldytas. 'Cause I need his hunger. Rezonancija. Honey, you're a broken heart, but tell me, honey, what would it saving? 'Cause when you never see lies, I should know which one of us is caving. Kvėpuojam. Not really sure how to feel about it. Something the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. Kuma. Aukščiau biškėlis. Kur kvėpavimas? Šaunuolė. Mes ką tik pasėmėm šitą dainą, ką tik. Ar turi dar jėgos padainuoti? Dar kartelį. Gal pusę dainos, gerai? Atkreip dėmesį, kad reikia balses formuoti, ne? Frazuotę, plus kvėpavimas žemas, ne visada panaudoja iš tikrųjų, kai tailiojas. Ir tada tau sunku tą frazę davesti iki galo, ne? Ir intonacija būna, kad nužemėja. Tai dar kartelį. Pertrauka jau, pertrauka. Net. Nu gal pusę dar, pusę. Trumpai labai. Atsipalaiduok. Laisvai atiduok porą, laisvai. All along it was a fever. And all sweet I hadn't believed. Vėl įkvėpk, kaip paruošk. I threw my hands in the air, saying, show Gerai. me something. You said if you dare, come a little closer. Dar dinamiškai žaisk. Nepamiršk. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now you know. Formuok balses. Not really sure how to feel about it. Something the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. It's not much of a life Gerai, I'll live. gerai, viskas užtek. Melodija nesikeičia, ne? Ne. Labai jaudinės. Paplokit Bet vis tiek. paplokit. Šaunuolis. Dėkojam. Na, o mes tęsiam. Mokytojas Artur Petraškevič. Prašom. Dabar norėčiau aš pakviesti Aušrą Ameliją Banytę, kuriai 23 metai. Aušra lanko vokalą maždaug kiek? Daug metus, ne? Atėjau pamokas siekiant pažinti savo balsą ir patikrinti, ar gali dainuoti. Tai kaip, ar įsitikinai, kad gali dainuoti? Taip, iš tiesų tai per kokias pirmas 2 pamokas su mokytoju iškart jautėsi didelis skirtumas. Taip. Taigi mes dirbome ir vieną kartą net nusprendėme sudalyvauti konkurse. Tai yra prieš metus. 9-ame tarptautinėme populiariosios muzikos konkurse Muzikos arena. Ir kokią vietą tu laimėjai?
Antrą vietą. Antrą vietą. Mokytojas viską atsimena. Mokytojas Aš tikrai tai viską atsimenu, taip, aš viską atsimenu. Taigi tikrai mes įsitikinome, kad gali Aušra dainuoti ir bendradarbiaujame. Ieškome, tobulėjame kartu ir toliau. Nemažai dalykų atradome, bet, kaip sakoma, tobulumui nėra ribų. Taigi pradėkim, kaip visada, nuo kvėpavimo pratimo, 3 lygio, ne? Reikia su Aušra taip intensyviai padirbėti. Ne, be mikrofono. Come on, let's go! Arba su mikrofonu. Pabandyk su mikrofonu. Paimk. Vienas. Taigi čia viskas yra labai intensyviai, ne? Dreba net visas pilvas, ne? Cheryl Porter vokalinis metodas. Come on, let's go! Gerai, dirbam. Let's do this. Kovok su diafragma. Spėk įkvėpti. Kovok. Nepasiduodam. You can do it. Gerai, pauzė. Matau, kad labai pavargai. Labai Biškelį, dirba biškelį. visas pilvas. Taip. Biškelį pailsėk. Pailsėk gali tiesiog labai laisvai dabar pakvėpuot. Gerai, prieikime mes prie pratimo. Viskas galim padainuoti, ne? Tai pirmas pratimas. Prunkštimas, ne? Surink. Kontroliuojam kvėpavimą. Atrama. Dar vienas. Jau į mikrofoną tai labai sunku tokį Labai toks pratimą. sudėtinga laikyti šitą. Taip. Mikrofonas čia trukdo, ne? Pailsėk biškelį. Su šito pratimu aš galiu pasakyti, kad
yra labai maža rizika savo balsą patempti, kažkaip netaisyklingai dainuoti, nes automatiškai įsijungia raumenynas ir viskas sklandžiai eina į viršų, pro visus registrus. Taip, dabar vėlgi paimsim pratimą iš Cheryl Porter, kuris yra sudėtingas iš tikrųjų, bet Aušra jau priprato prie iššūkio, ne? Sudėtingų pratimų. Prie sudėtingų pratimų. Visas balses reikės padainuoti. I, E, A, O, U. I. Prasideda. Jeigu su fonograma neišeis intonaciškai kažkaip pagauti, aš pagrosiu, gerai? Come on, baby. E, A, O, E, A, O, E, Kontroliuojam kvėpavimą. Kvėpavimą. Šiau. Come on, baby, take it down. Matai, sunku, ne, pagauti intonaciškai, kai neduodama tonacija. Pagrokim geriau. Gerai. Padėsiu, aš tau. Ašgi tau mokytojas, ne? Daugiau surinkom. I, E, A. O jeigu pamiksuotum balsą, ne tik galvinio. I. A, neperėk. I. Kontroliuojam kvėpavimą. Sunku, ne? Sunku. Jaudinės. Gal. Tai nesijaudink. Lengva pasakyti, bet pasisteng, susikoncentruoti. Kvėpavimas dirba. Viskas dirba. Rezonuoja viskas. I, E. Laisvas prakvėpimas labai svarbus. Labai svarbus. Kontaktas su diafragma. Taip. Kontroliuojam, išsities. Dar. Aš esu sugirgždėjęs biškelį. Labai aš Biškelį. man jau Porą karšta. sekundžių pailsėk. Sudėtingas pratimas, tikrai, kad visas balsės, ne? Ir plus dar ne vieną kartą reikia balsę padainuoti. Sudėtinga. Pailsėk, gali atsisėst, gal vandens nori atsigerti. Man nusirengti. Atsi... Karšta visų šviesus.
Gerai. Bet pratęsim. Pratęsim. Atsigerk gal vandens, jeigu išdžiūva gleivinė. Erdvės. Labai atsargiai dainuoju. Reikia iškart užtikrintai paduoti į Toliau, įkvėpk taip ramiai, ane? Taip. Ramiai įkvėp. Nepaviršutiniškai, ne? Pilvas. Gerai. Dar gali. Dar vienas. Laisvas prakvėpimas, ane? Pailsėk, nueisim žemyn. Apsvaigo galva? Gal. Šiek tiek jau. Tai biškai palaukiam. Galim? Neatsargiai. Taip. Užtikrintai. Pagreitinkim biškelį. Spėk viskas formuot. Laikom atramą, ane, atrama labai svarbu. Ypatingai ant paskutinės natos tau reikia paduot iš pilvo apačios. Gerai, pailsėk ir padainuosim dainą. Padainuosim taip. Billie Eilish daina Lovely, ane? Su šita daina tu ir laimėjai antrą vietą konkursą, ne? Taip, tuoj paruoškim. Ar reikia tau biškelį dar pailsėti? Gal ne, galim bandyti. Gal ne, jau nori greitai tai padainuoti ir atsisėsti ir sėtis, ane? Gerai, tuoj. Pirmas krūtininis rezonavimas, ane?
Paruošt. Čia. Palauk. Mhm. Įkvėpt ir paruošt. Iš viršaus, ane? Nes jeigu neparuoši, tai taip ir atsitinka su balsu. Tuoj. Nuo priedainio, gerai? Nuo priedainio. Va. Supratai, kur? Akordas nuo akordo šito. Easy to love me all alone. I'm in a past, my mind no stone. Tell me to Aukščiau, aukščiau, aukščiau. pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Intonacija. Aukščiau viskas. Biškelio aukščiau. Jo, išgirsk. Dar kartelį nuo ten pat. Supratai, kada jis, tad ir daug parodė. Geras, prašau, iškaltas. What the fuck? Aš galiu tiesiog Dar pratęsti. kartelį. Gal be muzikos pabandyk tą padaryti. Be muzikos. O Ir tada pratęsim. sujungti abi dalis ar tik tą? Ne, tik priedainis. Man dabar tik priedainis svarbus. Easy to love me all alone. I'm in a glass, my mind no stone. Vesk. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Va dabar švaru. Dabar gerai. Netrukdo muzika. Muzika kartais gali trukdyti, tikrai, nes čia ir dar plus čia fonograma, ne? Tai sujunkim visą posmą su priedainiu, gerai? Nuo pradžių. Nuo pradžių. Koks rezonavimas pradžioj turi būti? Iš kur dainuojama? Krūtininis rezonavimas dominuoja, ne? Dominuoja krūtininis rezonavimas. Ir priedainį tik tais galvinis. Thought I found a way out, but you never go away. So I guess I gotta stay now, but I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night. Gerai, čia intonacija, ne? Tai pabandom be muzikos vėlgi šitą. But I hope someday. Na šitos But I vietos. hope someday I'll make it out. Labai of staigiau, here. tako garsas staigiau. Čia labai svarbu. Nes čia yra šuolis. Dar. But I know someday I'll make it out Wow, that- of here, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find anyone. I feel alive outside. I can't find my feet. Va taip. Dirba atrama tada. Labai. Ne? Mhm. Tai sujunkim dabar su priedainiu nuo pradžios. Jau dabar viską padaryk man, viską. Thought I found a way. O kodėl taip neaiškiai įstojai? Išgirsk.
Išgirsk toną, išgirsk. Dar kartelį. Nesiblaškyk. Laikyk intonaciją, laikyk ją. So I guess I gotta stay now, but I hope someday I'll Ataka? make Aiškesnė, aiškesnė. Staigiau, staigiau. Gelminis rezonavimas bus, pasiruošk. Aukščiau. Toliau, bet į tempą reikia į tempą. Tempe dainuot. Vėl krūtininis. Looking for a better place. Something's on my mind. Always in my headspace. But I Guma, know guma. someday I'll make it out of here, even if it it all night. trees need a place to hide. If I wanna feel alive outside, Kontroliuok kvėpavimą. Neskubėk. Aiškiau, aiškiau. Atsvirta. O kodėl taip plokščiai? Nereikia taip plokščiai, nes tada kenčia. Ha, ha. Gerai. Tiesiai šitą vietą. Taip, tada. Surink. Dar labiau surinkti, dar labiau. Gerai, gerai. Ačiū. Ačiū. Ačiū, Aušra, labai. Tai dabar tu man pasakyk pati, ko reikalauja vat šita daina? Ko jinai reikalauja? Kvėpavimo labai tvirto ir sutvarkyto. Žemo kvėpavimo, ne? Krūtinės. Diafragminio tarp šankaulinio kvėpavimo. Intonacijos. Intonacijas. O ką reikia daryti, kad ta intonacija būtų švari? Kaip tu manai? Praktikuotis reikia. Aišku, praktikuotis, bet tinkamai formuoti balses, ne? Rezonuoti. Taip. Rezonuoti. Be šito, nu, tiesiog aukšta pozicija, ne? Viską čia reikia kontroliuoti. Ne? Gerai, ačiū, Aušra. Na, o dabar noriu pakviesti Juliją Albertavičiūtę, kuriai yra 17 metų. Julija lanko vokalą apie pusmetį. Pradžioje Julija vis norėjo dainuoti falcetu, ne? Dėl ko? Dėl to, kad Julija lanko chorą. O chore
dominuoja rezonavimas koks? Galvinis ir dažniausiai dainuojama falcetu. Bet ne visada, aišku. Balsas dėl to lūžinėjo, ne? Taip. Šiuo metu situacija jau žymiai geresnė, ne? Pagerėjo situacija, balsas atrado daugiau spalvos, pagerėjo krūtininis rezonavimas, bet mes vis dar ieškom to mikstinio skambesio, kai ir galvinis, ir krūtininis susijungia, ne? Taip, pradėsim kaip visada nuo kvėpavimo. Vėlgi iš Cheryl Porter vokalinio metodo. Tai būtų antras. Come on, let's go! Mikrofonas. Jo, išsitiesk, laisvai. Ir labai trumpios atakos. Neįsitempk jokiais būdais. Gerai, ačiū. Padarysim geriau pirmą, nes matau labai kažkaip nori užsispausti. Tai pirmas tave daugiau tau laisvės duos, nes ten vienas, ne, prakvėpimas. Come on, let's go! Labai ilgas prakvėpimas, labai. Banga, oro banga. Išsitiesk. Pečiai neišsiveržia pečiai jokiais būdais. Baby, for using the Cheryl Porter vocal Pavargai. method. Iškeliu tada pailsėk. Gal vandens norėt atsigert, atsigerk vandens. Taip. Galva neapsisuko. Viskas tvarkoja. Šiek tiek. 30 sekundžių pailsėk. Prasidainuosim. Pasakyk, kada galim pradėti gerai. Šiek tiek pailsėk. Pakvėpuok ramiai. Nesijaudini. Gerai. Gerai. Padarom. Taip. Erdvės daugiau.
problema, nesudink balsų. Nenorėk atskirai pasimti paskutinį natą. Sujungt. Reikia sujungt. Jo, nesudink. Gerai, biškį poilsio. Kaip šiandien jautiesi? Ramiai miegojai? Nepergyvenai? Nu, ne, nebaisiai. Čia Nebaisiai. Dabar iš viršaus padainuokim. Vėlgi, jam. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Čia svarbu erdvės, ne, duoti ir surezonuoti. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Aiškiai duok, kad taip. Jam, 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 jam. Jam. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Neįvažiuok, neįvažiuok. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Aiškiai duok, staigiau. Viskas staigiau. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Na. Staigiai, kvėpavimas, ane? Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Jam, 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 jam. Paruošk. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Miksuojam, miksuojam. Yum, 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 yum. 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 Neišskirtų notai. Tu tikrai ne bosas, ane? Jam, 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 jam. Ten pat. Yum, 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 yum. Taip. Yum, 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 yum. Dar vienas. Yum, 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 yum. Gerai. Poilsis. Šiek tiek poilsio ir mes padainuosim Britų ir Kosovo albanų kilmės dainininkės kūrinį Dua Lipa, New Rules. Taip. Kaip manai, ko reikalauja šita daina? Taip, taip. Tinkama rezonavimą, ne? Ypatingai krūtininis, nes dominuoja šitoj dainoj krūtininis rezonavimas. Yra šiek tiek miksto, ne? Mikstinių vietų ir galvinis. Kas dar svarbu? Kvėpavimas. Kodėl? Nes greita daina, ne? Greita daina, plus reikalinga artikuliacija, viską aiškiai, teksto daug, aiškiai reikia viską sakyti, ne? Dainuoti. Pasiruošęs. Gerai, pradėkim tada. Palauk. Tonas, nesijaudinam, nepasimetam, ane, Julija? Nepasimesk. Talking in my sleep. Talking in my sleep and I'm making myself crazy. Out of my mind. Rezonuok. Kažkodėl neišeina. Ir biškelė, žiūrėk, pasikuprinai. Išsitiesk, būtina išsitiesk. Atva. Talking in my sleep at night, talking. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping you would save me. Too many times. My love, he makes me feel like nobody else. Staigiau perkim But visą. my love, Va, taip. he makes me feel like nobody else.
Pakartokim. Kodėl taip jaudinies? Nežinau, atsirado. Apsiramink. Užtikrintai dainuok. Nieks tavęs gi nebara čia. Viskas tvarkoj. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind. Wrote it down and read it out. Hoping it Will was save me too many times. too many times. My love, He makes me feel like nobody else. nobody else but my love. Gerai? He does love me, so I tell myself, I tell myself, one to pick up the phone. if he's only calling 'cause he's drunk and alone, don't let him in. You have to kick him out again, free. Don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. If you're wondering, You ain't getting over him. I got to lose that count. Kalbini? Kontroliuok save. Palauk. Spėti į antrą posmą įstoti. Ar nori pakartoti pirmą posmą? Pakartuojam. Žiūrėk, va čia šitoj vietoj, kur my love, pirmą kažkaip vėluoju pereiti į tą falsetą, reikia labai staigiai. My love, tataram, taram, ta-ta-ta-ta-ta-tam. Čia jau nėra kada, žinok, galvot, čia reikia staigiai viską daryti, nes yra ritmas, griežtas ritmas, greitas ir viskas eina į priekį. Negali per daug mąstyti. Ir aiškiai pradėk nuo krūtininių tų. Nespaus. Talking in my sleep at night. Laisvai duok. Nereikia tau kažkaip labai taisyklingai čia padaryti. Talking, paprastai duok. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my Atrama. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, my love. He makes me feel like nobody else. Greitai pereik. But my love, he does love me, so I tell myself, one to pick up the phone. and if he's only calling 'cause he's drunk and alone, don't let him in. You'll have to kick him out again. Again, free. Don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. Atramos. You're wondering, You ain't getting over him. I got the rules, I count him. Viską aktyviau daryk, aktyviau. I keep pushing forward, but he keeps pulling me backwards. Nowhere to turn. Rezonuojam. Now I'm standing back from it. I finally see the better. I never learned. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I do. Pick up the phone. Trūko atramos, ne? Atramos. Reiškia, apskritai visoj dainoj trūksta atramos. Kodėl? Reikia aktyviai dirbti. Aktyviai. Pabandom nuo šitos vietos. Toliau tiesiog. Gerai? Toliau. Nes mes dar neatradom to tinkamo miksto ant tokių natų. Reiškia. Not one.
calling 'cause he's drunk and alone. Don't let him in, you'll have to kick him out again. Don't be his friend, you're gonna wake up in his bed in the morning. Pabandyk be muzikos padaryti tą patį. One, don't pick up the phone. Davai. One, now pick up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you'll have to kick him out again. Three, don't be his friend, Žiūrėk, you know you're sodini gonna wake up in biškelį, his atsiprašau. bed. Sodini biškelį. One, šitų rezonatorių irgi reikia. Tikrai. One, don't pick up the phone, you know da-da-da-da-da-da-dum. Two, da-da-da-dum, you have to kick him out again. Pabandyk. One, to pick up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Kvėpuojam. Two, don't let him in, you'll have to kick him out again. Geriau, biškį. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. Neparašai. Da-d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 um. You Įtem, know you're gonna wake up in pilvuką. his bed in the morning. And if you're wondering, You ain't getting over him, I got new rules about him. Taip. Vėl nuo tos pačios vietos, gerai? Čia mes žaidžiam. One, don't pick up the aktyviai. phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, Don't let him in, you have to kick him out again. don't be his friend, you know We're gonna wake up in his bed in the morning. if you're wondering, you ain't getting over him. I got new rules that count him. Kalbinis dabar. Taip. I keep pushing boys, Ne, but čia, he čia jau keeps- practice makes perfect. Da, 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 da. Taip. Mes einam toliau. No practice. Sulauk. perfect. I'm still trying to learn it. by heart. Greitai pereik iš falseto į krūtininį. It's deep Breathing. and repeat it 'cause I Vėl krūtininis. One, to pick up the phone. He's only going 'cause he's drunk and alone. Don't let him in. You have to kick him out again. Three. Don't be his friend. You're gonna wake up in his bed in the Vėl. morning. Ta-ta-ra-ta-ra-ta-ra-ta-ra-tam. Reikia biškai pritempti. Ta-ra-ta-ra-ta-ra-ta-ra-ta-ra-ra-ram. Trūksta atramos. Trūksta. No one. Gerai? Arba no practice. No practice. Gerai? Dar kartelį. Pasiruošk. Practice makes perfect. I'm still trying to learn it by heart. Kvėpavimas kaip atrama. He's sleeping, Breathing. rehearsing, repeat it 'cause I Geriau. Krūtinėlis. want to pick up the phone. You know he's only going 'cause he's drunk and alone. Two, Į priekį, don't į let him priekį. in. You'll have to kick him out again. Three, don't be his friend. You're gonna wake up in his bed in the morning. If you're wondering, you ain't getting Over him, I got new rules that count him. Don't let him in. Don't let him in. Don't be his friend. You getting over him. Šitą pabaigą, bet dar neatidirbome. Bet nieko. Sunku. Kodėl tau baisu daina? Nes aš labai namusas važinėjau aukštose natose. Tai mes dėl to ir dirbam. Ieškom mikstinio garso. Ane? Porą kartų buvom atradę, bet dar nėra jisai užfiksuotas. Ane, tas garsas. Vis nori tą falsetą daugiau naudoti. Jo. Tai reikia dirbti tiesiog, ane? Ačiū. Ačiū.
Na, norėčiau pakviesti dabar paskutinę savo mokinę, Jekaterina Smirnova. Jekaterina yra 26 metai. Mes jau pažįstami daugiau nei metus laiko, ne? Neseniai Jekaterina baigė Atomic Garden, ne? Kokią specialybę tenais? Reklamos kūryba. Reklamos kūryba. Taip. Tai teko daryti daug pertraukų vokalo pamokų, bet noriu pabrėžti, kad per visą laiką Jekaterina tikrai patobulėjo vokaliai ir prieš metus taip pat tapo laureatė tarptautinio konkurso Muzikos Arena. Va čia yra Aušros konkurentė, bet abu laimėjo antrą vietą, ne? Taip, pradėkim nuo kvėpavimo, kaip visada. Padarykim pirmą, kad būtų laisvas tas prakvėpimas ir stebėk atramą, viskas žemai. Come on, let's go! Let's do this. Stenkis nekilnot pečių, nekilnot. Nekilnot pečių. There's one. Žemai pilvo kvėpok. Thanks, baby, for using the sheriff for the vocal method. Jeigu reikia atsisėsk. Gali apsvaigti galva, čia viskas gerai. Kaip jautiesi? Taip, dabar mes prieisim prie vokalinio pratimo. Jeigu tu pasiruošęs, ar reikia tau dar pailsėti? Mikrofono nereikia. Mikrofoną reikia. Paimk, prašau, mikrofoną, tai su instrumentu prisidainuosi. Padarykim. Mi. Žemai kvėpuojam, žemai. Atrama. Nenorėk eiti su nata kartu. Čia viskas dėl atramos. Turi atrama dirbti, ne? Ypatingai tą paskutinę natą duok, pasipriešink daugiau su diafragma. Dar vienas. Taip, pailsėk.
pasakysi man, kai galėsim tęsti. Atsigerk, jo, atsigerk. Labai Jekaterinos yra žemus balsas, ne? Jeigu pasakyti apie rūšį, tai mezzosopranas arba kontraltas. Nėra dar taip tiksliai negirdžiu, ne? Bet ir šiuolaikinis vokalas nereikalauja to rūšiavimo balsų. Dažniausiai sako tiesiog arba aukštas, arba žemus, arba vidutinis. Tai tie klasikos rūšiavimai balsų neegzistuoja šiuolaikiniam dainavime. Iš viršaus eis. Daugiau erdvės. Kelius pečiai. Stebėk, kad viskas būtų jokiais būdais ne. Nes kas pasidaro? Iškart noris pereiti į tą praktikaulinį aukštą kvėpavimą, kuris netinka nei vienam dainavimui, nei vienam stiliui, nei vienam žanrui. Daugiau iš viršaus duok. Dar. O jeigu dar daugiau atremtum? Iš viršaus. Paruošti reikia. Paruošti. Ne iš čia dainuojama, ne? Įkvepi ir sustabdai kvėpavimą čia, ne? Ir tada duodi. Iš viršaus. Dabar atsargiai kažkodėl noriu padaryti. Negalima atsargiai. Reikia užtikrintai pilnu. Anksčiau. Iš viršaus duok. Ir eisim žemyn. Nebijok. Taigi mes ir mokinamės, ne? Tam, kad klysti, paskui iš tų klaidų pasimokyti. Ne, čia falcetas. Pilnu. Noriu, kad sumiksuotum. Aš negaliu. Pasisteng. O galima biškį žemesnis pradėti. Gerai, nu čia. Taip, dar vienas. Biškelį pasikeičia pozicija, ne? Gerai. Einam žemyn. Taigi mes padainuosim mes Lanos Del Rey kūrinį Summertime Sadness. Seniai šito kūrinio, ne, Jekaterina nedainavo. Tai bus čia reikalų, bet viskas tvarkoj. Tam čia ir esame, kad mokytis. Pasiruošęs? Kvėpavimas iškart ir duodi frazę. Kiss me up before you go. Tai nebestumti. Kiss me up before.
Kiss me abi. Iš viršaus daryk daugiau. Iš viršaus. Dar kartelį. Iškart bus. Kiss me all before you go. Neįtem kaklo, neįtem. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. I got my red dress on Ir tonight, vesk melodiją. dancing in the dark in the moonlight. Done my hair up real big beauty queen style. High heels on. Welcome. I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above. I feel the light is there, honey. I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me up before you go. Summertime sadness. Daugiau vedimo, vedimo. I just wanted you to know that baby you're the best. Miksas. I got a summertime sadness. Summertime sadness. Got the summertime sadness. Oh, I'm feeling electric Ramiau, ramiau, ramiau. tonight. Cruising down the coast, going about night and night. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above. Biškelių pavargai, ne jau? Pavadink, biški palsėk dabar ir padainuosim be muzikos tą antrą posmą, gerai? Viską reikia iš ramiau pradėti, nes negali taip viską taip garsiai. Nestresuok, jokio streso. Kažkaip dinamiškai reikia tą muziką kažkaip vesti, ne? Negali viskas būti bam, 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 pavargsi labai greit. Tai reiškia, dinamiką reikia išnaudoti. Pabandom antrą posmą be muzikos. I'm feeling electric tonight. I'm feeling electric. I'm feeling Electric tonight. Cruising down the coast, going bound. Šitų raumenų neliesiu, tik tais šitie raumenys neturi būti įtempti. Reiškia, atlaisvink, gali net pajudinti tą galvą. I'm feeling electric tonight. Tararararam, tararar. Turi būti laisvė, laisvė. I'm feeling Jo, nespausk, nenorėk kažkaip kaklų. electric tonight. Cruising down the coast, going bound and tonight. Žandikaulės dar. I'm feeling. Laisvas. I'm feeling electric tonight. Cruising down the bone. Go about, šitų nereik šitų raumenų, nedalyvauja. Dar kartą. I'm feeling electric tonight. Dar kartelį. Ne, I'm feeling. Ne vidinis toks pojūtis. I'm feeling. Dalyvauja šitie raumenys, kurie dainavime apskritai neturi būti įtraukti. Šitie raumenys, kaklo, šitie raumenys neturi dalyvauti. Reiškia, tiesis tai. I'm feeling, daugiau į atramą. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going bound and tonight. Got my bad baby. Got my back. Irgi. Got my bad baby by my heavenly side. Ir I kad know if I go, I'll be happy tonight. neužsispausk. Su muzika dabar. Taip. Laisvės. Jokių šitų raumenų man ne. Viskas, atrama čia
Jeigu nepakanka atramos, reiškia, tada labai dažnai nori pereiti kitur tą įtampą. O įtampa turi būti vis dėlto čia. Tik tais čia. Nes tada, jeigu dalyvauja kaklo raumuo, tai reiškia, mes negalim netinkamai padainuoti. Mums gali lūžti tiesiog tas balsas. Laisvė, laisvė. Atlaisvink savo kūną. Kiss me up before you go. Ramiai viskas. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. I got my red dress on tonight. Tekstas. Tekstas. Dar kartelį. Tai tu žiūrėk tą tekstą. Nes šiaip tai šitą dainą žinai, tiesiog pamiršai. Taip. Ramiai atakuok, garsai iškart. Kiss me out before you go. Summertime sadness. Sadness. Balsas. I just wanted you to know that baby you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Jung. Done my hair up real big, beauty in style. High heels on, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the earth, a lot of wires above. I sizzle like you stare, honey, I'm on fire. I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Kovok, kovok. Kiss me up before you go. Summertime sadness. Ramiai, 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 ramiai. I just wanted you to know that baby you're the best. Gerai, atramos reikės dabar. Got a summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got the summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I'm feeling ill. Čia irgi ramiai, vėl ramiai, ramiai. Cruising down the coast, going bound tonight. Got my bad baby by my heavenly side. Ir I miksas. know if I go, I'll be happy tonight. Oh my God, I feel it in the air, to love from Back, back. wires above. I see things like you snare, honey, I'm on fire. I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Kiss me up before you go. Summertime sadness. Čia gali apsiraminti, apsiraminti, apsiraminti. I just wanted you to know that baby you're the best. Got a summertime, summertime sadness. Wait, wait. Summertime, summertime sadness. Got the summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I think I'll miss you forever. Like the stars miss the sun in the Trūksta morning biškelio. skies. Later better than ever. Even if you're gonna I've got the summertime, summertime Labai subtiliai. sadness. Summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. Kiss me out before you go. Summertime sadness. Šitų rezonatorių trūksta, trūksta jų, trūksta. To know that baby you're the best.
got the summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got the summertime, summertime sadness. Oh, Na kaip, šlapia turbūt visi. Pavargai? Pavargai. Nu, tai gerai, užtenka. Užtenka. Ačiū. Ačiū. Ačiū Šaunuolė. labai. Šaunuolė. Po tokios pertraukos tikrai gerai. Didžiulę pertrauką darėm. Taip, šaunu, tikrai didelė perspektyva. Ir tikrai, kaip pastebėjot, mokiniai studijoje jaudinasi, čia pas mus labai karšta. Man pačiam karšta. Taip, tai vis tik tai reikalinga mums pertrauka. Skelbiam 15 minučių pertrauką ir po jos bus teorinė dalis.